Kada buvau studentas ir kada mes buvom sveikatos mokykloje, tai toks vienas iš įdomesnių prisiminimų buvo tai, kad pirmą kartą visi maudėmės šaltoje jūroje, tai buvo vasario mėnuo, putė, aš dar atsimenu, kaip dabar tas šiaurės vėjas. Ir mes visi studentai niekad toje jūroje nesimaudė, prieš tai atlikę tą vadinamą rytinę mankštą, bėgimą meditacinį, mes visi sulindome į jūrą. O prieš tai, aišku, buvo didžiulis pasipriešinimas iš tam tikrų studentų, kad mes tikrai nelysim, kad mes tikrai čia susirgsim, bet visi puikiai išsimaudėm ir niekas nesusirgom ir likom visi labai patenkinti. Pagrindiniai sveikos gyvensenos principai slypi paprastume. Ir gal pagrindinė idėja būtų šitos sveikatos mokyklos tai, kad reikia daryti tą vadinamą veiksmą, taip, nes visi mes žadam, nuo tada pradėsiu, nuo pirmadienio, nuo naujų metų, nuo naujo mėnesio, tai ta sveikatos mokykla man paliko va tokį, nu, kaip sakyti, štampą smegenyse, kad tiesiog reikia pradėti veikti, kad va, tas yra sudėtingas kelias nuo to pasakyto žodžio iki veiksmo. Tai va, tas kelias yra sutrumpinamas būtent, kada dalyvauju sveikatos mokykloje.